Pradedant Monari metodu, mokinių prašoma atlikti šias užduotis per duomenų rinkinių laboratoriją. Pirma, pasirinkite temą. Mokytojas pasirenka konkrečią temą, pavyzdžiui, istorinio įvykio, tokio kaip antrasis pasaulinis karas, pasakojimą. Antra, surinkti duomenys. Mokytojas pateikia įvairių tipų duomenys ar informaciją, susijusi su įvykiu, paimta iš knygų, interneto, žurnalų ir bet kokių kitų šaltinių, pavyzdžiui, karo numerius, karius, svarbias datas, nuotraukas. Trečia, organizuoti darbo grupėse. Klasė suskirstyta į 5 darbo grupės. Kiekvienai grupiai priskiriamas konkretus duomenų rinkinys. Pavyzdžiui, pirmoji grupė dirba su lentelėmis, antroji su tinklais ir medžiais, trečioji su laukais, ketvirta su geometrija, o penktoji su grupėmis ir sąrašais. Ketvirta. Leisti pasirinkti požiūrio tašką. Pradedant nuo pateiktų duomenų ir duomenų rinkinio, kiekviena grupė turės pasirinkti požiūrio tašką, kuriuo pasakoti įvykį. Todėl reiks apibrėžti idėją ir papasakoti ją per savo duomenų rinkinio duomenis. Kiekviena grupė turės sutvarkyti mokytojų pateiktus duomenis jiems duotame duomenų rinkinyje, atrinkti duomenis, kurie geriausiai tinka jų duomenų rinkiniui. Penkta. Pateikite pasirinktas idėjas. Kiekviena grupė papasakos idėją reklaminėme skidelėje.